Sveiki, ZipFM klausytojai. Sveiki atvykę į David Guetta's pasaulį. Mes su Rolando esam užkulėse. Jau vakarėlis ten prasidėjo. O taip. 5000 žmonių jau kilbasina. Šėlsta. Ir mes turime teisę, kaip artistai ir kaip res komandos visokie nariai, užeiti į užkulėsius ir pažiūrėti, kur į David Guetta gyvena. Bet galima pažiūrėti iki durų, nes jį spindė tokia euforija, žinok, prisilietus. Tampi geriausi pasaulyje didžėjim. Rolandas labai nori būti didžėjim, tai leidžiu tau pirmam pasiūrėti. Taip. Taip, David Guetta right here. Tiesiu rankelę. Davidai. Mes labai tikimės, kad šiandien pavyks pakalbinti David Guetta, bent šiek tiek. O štai čia... Pamatysim riebą užpakaliuką. Krošką. Wow! I think told you country was small. I didn't know there were so many people out there. My God! Oh! I didn't know there were so many sexy ladies out there. You know I didn't come on my own tonight. We have a very special guest to perform our brand new single, When Love Takes Over. Roland tagį Raiderį. Tai yra, kas yra Raideris? Raideris yra kiekvienas atlikėjas žvaigždė. Pasako organizatoriam, kas turi būti. Turi savo Raiderį? Jo, litras. Du litrai. Ne, jokauju. Tai va, turim porą papų. Kelly Rowland, tai yra mergina iš Amerikos, kuri dainuoja No matter what I do. Tai va, jo, viena, mes žinom jos visą sunelį. Jo, labai geras gavimas. Taip, va, ir turim jos Raiderį. Nei daug, nei mažai, bet viskas surašyta. O pavyzdžiui, viščiukas, viščiuko krūtinėlė, ar ne? Kepta. Su ryžiais, po to su daržovėm, po to bananai, apelsinai, greifurtai, kas dar, karštas vanduo, VIP. Labai svarbu. Tos griežinėliai citrinos. Medus. Nu, žodžiu, arbatą su citrina ir medumi mėgsta. Jo, po to transformeris, nu, tipo, kad galėtų kištis daiktus amerikoniškus, nes iš Amerikos atvažiavo. Tai buvo visokie bigudukai ir panašiai. Pakrovėjas gal, telefonu. Tai vat. Kad Nelį galėtų paskambinti, sakyti, nu, čia Lietuva, čia. Ir, kaip sakė organizatoriai, Kelly Rowland buvo naglesnė ir didesnė Raiderį surašė negu David Guetta. David Guetta, kaimuks.